palau? Man atrodo, kad aš jau senokai laukiu. Ar ne tiesa? O tu lauktum? Ar lauktum? Gerai. Nerėk. Ir neinkšk. Aš geras žmogus, bet kantrybė baigėsi. Mes kalbam ne apie bulvių maišą. Čia suma. Čia ne žvirblis padangiai. Palauk po velniais. Skola yra skola ir ją reikia Aš jau netenku kantrybės. Viskas. Viskas. Aš laukiu ne žodžių, o pinigų. Ir jeigu aš jų neatgausiu, tai mes kalbėsimės kitur ir kitoj vietoj. Aš negrasinu. Aš tik kalbu, kaip bus. Gerai, nereikia man įrodinėti nebūtus dalykus. Čia fantazijų nereikia. Negali gražinti, nereikia. Viskas. Aš negaliu čia rėkaut kavidėj. Viskas. Nereikia man gėlių. Jos pakelia nuotrauką. Dėlė. Tikiuosi, kad vakare pinigai jau bus pervesti. Dėkui. Tadai, klausyk, tu čia šiaip lakstai rimtai užsiėmęs, a? Nežinai, aš formą bandau išlaikyti. Taip, užsisėdėjau. Žinai, o ką? Iš generalinės mane užgulė jiems žmonių labai reikia. Manęs tai jiems tikrai nereikia. Patys ir išgrūdo. Baik, jau seniai viskas gi užmiršta, nu. O specų jiems va kaip dabar reikia. Nu, o koks reikalas? Dėl Viljamsų. Dėl ko? Dėl Viljamsų. Tu ką rimtai? Nu, tai ten tokia šūšara dabar pakilus generalinis nori rezultatų, kaip prezidento rinkimai. Nu, kiekvienas kai taškus renka. Tai ką aš dabar mėsiu viską, taip? Du nužudimus, tris vagystės, organizuota gauja ir eisiu ten dėliot popierį raštinis, koks ten Seimūnas prieš 4 metus prisidirbo. Nu, bet čiagi nacionalinis interesas, biudžetas. Nu, no, tada, kai vežia iš Mažeikių, kibirais, bidonais, cisternams, ką ten cisternams, sastatais, Tada jiems visiems buvo dzin. Tuki žinai, aš taškų nerenku ir man nusispjauti tas politinius žaidimus. Nu, tai nenori. Tai ką, aš durnas ar ką? Nu, tai. O kas tau? Ko toks pajodis? Dėl mažiai? Ir kaklaraštis kažkoks persisukęs? O, klausyk, dėl kaklaraštis. Supranti, mano žmona dabar išvažiavo pas uošvienę. Nu, jei kažkas blogai uošvieniai su nervais, visai ufirkt. Tai namuose visiškas bardakas. Nei marškinių švarių, nei nieko. Ašgi tos velnio mašinos negaliu įjungti. Nu, kokios mašinos? Nu, skalbimo mašinų. Klausyko, tu moki kaklaraištį surišti, a? Eime pas mane. Kažkada mokėjau keliais būdais. Neringa, aš namė. Labas, labas. Ašo. Ačiū. Skanu?
kam. Ką, elektros nebuvo? Taigi gražu. Tadai, gal išeinam šiandien kur nors vakare, ką? Negaliu. Kodėl? Neturiu laiko, reikia susitikti su liudininku. Su kuo? Su liudininku. Išnešiau šiandien tavo švarką į valyklą. Ačiū. Ir kągi aš ten radau? Vieną romaną, vieną šveicarišką peiliuką, servetėlę su Redos telefonu, degtukų dėžutė su Simonos telefonu ir dar vieną lapelį su Irenos telefonu, skliausteliuose didžia krūtės. Na? Kas na? Ką visą tai reiškia? Klausyk, nepradėk gerai. Leisk man ramiai pavalgyti. Ką, aš turiu prisiminti visus savo liudininkų telefonus? Ai, čia buvo liudininkai. O ką tu pamanėjai? Ir kurioje byloje visas tas mergšis liudijo, ką? Gal dėl šundaktarystės plastinėje chirurgijoje? Ir kas tai vargšiai didžia papė Irenai nutiko? Gal silikonas subliuško? Tai tu man papasakok, man tai labai įdomu. Klausyk. Ką, aš turiu visus liudininkus prisiminti? Visus tuos, kuriuos tu radai seno švarko kišenėje. Ir gal nepradėsim pykti dėl kažkokio tai popiergalių, gerai? Man jau seniai buvo aišku, dėl to tavo naktinio darbo. Ko tu mane vis ūdį ir ūdį, vis tau aš kažko neįtinku. O kaip tu man siūlai jaustis? Nu nepradėk, gerai. Aš dar nieko nepradedu. Ai, klausyk, einu aš kur nors į knaipę ir pavalgysiu. Laimingai. Viso gero. Ir čiuoš, čiuoš. Geresnio prokurorė. Tuoj, tuoj, aš tau duosiu geresnio. Šia, gaudyk, tavo mėgstamiausias. Kodėl šitas mėšlas visą laiką man? O ką nepatinka? Eik, verslininkauk. Vat, Marytė paskutiniu metu. Siuntinėjo visus į Mažeikius. Varyk tenai, tapsi naftos magnatu. Na, kad tau po to galėčiau benziną pasigėskį vairuot. Niekada. Nu, išžaginimas. Kartu baliavojo, draugės išėjo anksčiau. Neįtikinamas scenarijus. Žinai, man irgi kyla klausimų, ar tik tai nenori tą pupytę savo sėbrų pakišt? Tipo, arba ženijas, arba sėdi. O laika, kas tau labiau patiktų, ženytis ar sėsti? Tu aišku, kad ženytis, galvo šve geras vestuvės pakeltų įsivaizduoju, kaip pavarytume. Ui, tau, kad tik tai prisijėst. Žodžiu, patikrini pagal pilną programą, su kuo... Kiek laiko jie ten bendravo, surandintas jos draugės. A ką aš čia tau aiškinu? Taigi pats gyrėsi, kad esi tikras šitų reikalų specas. Klausau, Vitkus. Kas tokia? Gydytoja? Kokia pavardė? Gražina Budrytė. Gerai, tegul užėjau. Nu? Ką nu? Dar viena paslaptinga nepažįstamoji. Blin, jis su daktarėm flirtuoja, o aš su kažkokiu mėšlu turiu tasytis. O tik tai nepradėk, nesugraudinsi. Galima? Prašom, prašom, panelė. Sėskit. Tai ko... O tu čia ką veiki? Bylos nelaukia. Bylos ne vilkas, į mišką nepabėgs. Tai nueisiu, patikrinsiu duomenis kompiuteryje. Taip, taip, gali neskubėt. Tai, panelė, kokios problemos atgynė? Aišku, norėtųsi tikėti, kad kuo mažesnės, bet dar geriau, kad tų problemų visai nebūtų. Visiškai jums pritariu. Aš gydytoja. Prieš porą dienų mums atvežė pacientą, kurį ištiko širdies smūgis. Deja, mums nepavyko išgelbėti, jis mirė. Bet kas man pasirodė keista, kad po mirties to vyro kūną ir daiktus panoro atsiimti asmenys, neturintis nieko bendro nei su giminėm, nei artimaisiais. Mes atsisakėm.
Tačiau netrukus pastebėjom, kad jo daiktai iš ligoninės dingo. Greičiausiai juos ir paėmėte nepažįstamieji. O kokie tai buvo daiktai? Nieko ypatingo. Mobilus telefonas, raktai. O tas žmogus turėjo dokumentus? Taip, vairuotojo pažymėjo. Jis irgi dingo? Laimei ne. Aš jį kartu su pinigine pasidėjau savo stalčių. Taip. Įdomu. Įdomu, labai įdomu, Gražina. Galiu jūsų vardu vadinti? Labai įdomu. O jūs, Gražina, esat labai, labai pasnadi. Tiesiog pagalvau, kad tai gali būti svarbu. Taip, atvejis, man atrodo, tikrai neįprastas. Ką mes galėtumėm padaryti? Klausykit, gal važiuojame į ligoninę. Į įvykio vietą, taip ir artimiau susipažinsim. Kaip? Netgi nežinau. Matot, aš... Jūs atvažiavot savo mašiną? O, labą dieną. Neringa. Labai malonu, kad dar prisiminėjai. Žinai, man labai prie širdies tavo darbo metodai. O tu su visais taip bendrauji ir tik su simpatiškomis panelėmis. Klausyk, kokie vėjai tave užpūtė, ne? Kokie? Gal nepradėsim čia savo santykių aiškintis? Aš kalbuosi su liudininke. Aš puikiai girdėjau, kaip tu kalbėjai su Gražina. Tai ką, jų dvi pažįstamos? Taip, mū dvi pažįstamos. Buvau girdėjusi, kad Neringa turi pažįstamą prokuratūroje. Pirmiausia, jai paskambino ir papasakojo apie savo įtarimus, o jį pasiūlė užvažiuoti čia ir pas jūs. Čia pat ir sutarėm susitikti. Taip, visą tą laiką tu tupėjai už durų ir klausiais, taip? Taip, visą tą laiką tupėjai už durų ir klausiausi. Tik, žinai, nebuvo labai malonu klausytis. O jau kad suokė, prie laukinių durų girdėti. Tai gal aš jau vyrinu. Taip, taip, pats geriausias variantas, atleiskit. Aš pasiūsiu ką nors, užsims to reikalo. Tai ką, laiminga? Mirštų iš laimės. Jeigu taip kiekvieną dieną su tokiam išžaginimo bylom užsiimti, tai čia gali iš vis nupušti. Arba pats sekso maniako pasidaryti. Tai ką tau labiau patiktų paskenduolius iš kūdrų traukti? Na ja, jie irgi nelabai seksovai atrodo. O Tadas Gudrutis pats tai su felčere gražiaja smaginasi, o mum visokį brūdą kiša. Bet tu šiandien triškiai nenuotaiką. Kažkoks jau labai super jautrus pasidarėjai. Taip, jautrus ir piktas. O, Tadeušas. Klausau, viršininkę. Kur esat? Na, tai su šita išžaginimo byla dergiamis. Nu, kaip tau pavyko su felčere pasismaginti? Dar pabajaruosi, varysi neapmokamą atostogų. Labai gerai būtų neapmokamų. Klausykit, Gudručiai, varot į Raudoną kryžių. Surandat tokią Gražiną Budrytę, jį perduos tokio veikėjo dokumentus. Iš bet kur išknisat, kur tas tipas gyvena, kas jo giminaičiai ir šiaip artimi žmonės. O ta daktarė Gražina, kur jie? Laika, tik nebandyk su ją flirtu, tai draudžiama įstatymu. Tai ne. Aišku, tik po darbo aš ją pasikviesiu. Tik pabandyk. Taip, varot į ligoninę. Kai tik tai ką nors sužinot, iškart skambinat man. Aišku. Nu ką, bulve. Ir mum pradėjo sektis. Varom pas mūsų gražiąją felčerę. Labadiena, kur mes galėtume rasti gydytoją Gražiną Budrytę? Labadiena, dešinio trečios durys koridoriuje. Ačiū. Labadiena. Berods šiandien jau ir matėmės. Taip, prisimenu. Jūs tikriausiai dėl to vyriško dokumentų? Taip, gydytoja, taip. Vytautas Gaižauskas. Visai nieko nesako. Man irgi nieko nesako.
Gal jūs šį vakarą neužsiemusi, mes galėtume susitikti pavakarieniautume, artimiau susipažintume. Bet to gal ir apie Velioniką nors jau žinotume? Tikrai nemanau, kad tai geras sumanymas. Gaila. Tai tuos dokumentus mes praimsim. Žinoma, žinoma. Jūtriui sielą gražiai pasirodė. Ai, gerai, nenervink, skambink. Tai savo hebra iš policijos tegul išknis iš kur nors tuos giminaičius to Gaižausko. Sveikas, čia Bulvė. Klausyk, ar negalėtų man smūgą įlysti kompą pasižiūrėti tokio vieno piliečio? Vytauto Gaižausko. Reikia kokio nors gimsmių. Ką, asmens kodo tau reikia? O batų numerio nereikia? Gerai, laukiu. Aha, gerai, tuoj. Gerai, jau rašaus. Aha, aha, nu tvarkoj. Gerai, dėkui tau. Iki, susiskambinsi. Čia turėtų būti jo pusės ir jas adresas. Skambink, pranešk, kur ieškotų kūno. Kodėl bjauriausias darbas manis? Ai, tai tau nieko nesako tą pavardę. Na, aišku, jeigu kas. Tugi man skolingas. Ko neprisimeni tos bylos apie du brolius? A, tai va, prisimink, jeigu ne aš, tai pasistengi nors sužinoti. Klausiu. Iki. Dirbi. Dirbu. Tadai, aš dėl to mažai kiau. Klausyk, spaudimas nerealus, nerealus. Betgi, aš klausyk, man va tik byla nukryto. Aš tik pradėjau aiškintis. Tadai, sutariam, paskutinį kartą, na? Paskutinį, na? Neturiu kas jūs, nu? Sutariam taip. Aš ne šeštas ir jo nebūsiu. Dėl manęs. Tad, dėl mane. Viskas vyriškai. Dėl kaklaraiščių ačiū. Jau gaunasi. Į Mažeikius ir viskas. Gerai, tad. O, dirbam, dirbam, nemiegam. Dirbam, dirbam, nemiegam, nemiegam. Ko toks rūgas? Marytė bando prie Mažeikių bylos prikabinti, bet nieko susitvarkysiu. Pasiaiškinau. Mūsų Velionis sirgo. Nu, bet kaip, tai pasakiu sirgo. Galėjo susijaudinti ir viso gero. Tai, kad širdininkas, tai dar nieko nereiškia. Bet niekas nevagė asmeninių daiktų iš ligoninės. Oi, oi, kaip dar vagė. Oi, oi, oi. Vagė, suprantu, bet man atrodo keista. Nuojauta man kažkas sako. Reikia pakartoti skrodimą. Reikia dar kartą patikrinti. Užsimk tu. Kaip pasakysi? Aš paieškosiu telefono. Gal kas buvo susijęs su ta pavardė. Labas, brangutė. Prisimeni mano balsą? Prisimeni dabar. Net keista. Ne, nieko. Nei kas gera, nei kas bloga. Šiaip darbai spaudžia. Tai jo. Visur tas pats. Tai aš ir skambinu darbiniais klausimais. Klausyk, gal tu prisimeni, gal kokioj bylos šmėstelėjo tokioj Vytauto Gimžausko pavardė? Neprisimeni. Ne, nieko. Bet būk gera, kai turėsi laiko, pakelk failus. Ja, man labai svarbu. Liksiu tau skolingas. Iki. Gal pirksi laikraštį? Ačiū, tu neskaičiau. O kodėl ne gėlės? Gėlės vakarė vieną laikraštį. Pala, o žinai, gal aš ir pirksiu už tavęs laikraštį, bet tu man privalai padėti. Ką padėt? Nu, tu čia malėsi, trinėsi. Gal matai, prieš kelias dienas čia toks dedulis užsilenkė. Na, jam pasidarė blogą. Ai, tas kur numirė. Taip. Prisimenu. Nu, kaip ten viskas įvyko? Jisai sėdėjo kavinėje, gėrė kavą, išėjo į lauką, užsėmė už kusdienas ir nukrito. Pribėgo kažkokia moteriškė, iškvietė greitąją. Aš tai ten stovėjau kitoje gatvės pusėje su draugė ir ledus valgė. O kokioj kavinėje? Kaukis ten visą laiką sėdėdavo ir ant kažkokio mobiliako šūkavo. O ką šūkavo gal girdėjai? Ai,
apie kažkokius pinigus, kur jam nesumokėjo. O gal dar ką nors prisimeni? Neprisimenu, aš tik mačiau, kad kažką ten si vaistus kažkokius gėrė ir kavą. Vaistus gėrė ir kavą, taip? Jo. Ar tai pirksi laikraštį ar ne? Nu, gerai, gerai, gal aš ir pirksiu iš tavęs laikraštį. Imk, porą litų. Laikraščio nereikia, ledų nusipirk. Tik nepersišaldyk. Iki, ačiū. O šitą aš galėsiu būti dabar detektyvę? Informatorė, taip. Galėsiu liudyti tam teisme, kaip liudininkė tam teisme. O labai norėtum. Tai aišku, nes aš visiam klasiokom papasakočiau. O tai tau būtų nuotykis, ar ne? Tai aišku. Jeigu manęs prieis, tai visą laiką žinote, šio vakarais grybūnų. Taip. Gerai, iki. Čiau. Ate. Taip, klausau laiką. Buvot? Nieko. Niekur nedingstat, aš tai būsiu. Iki. Tai Velionis būtė gyveno vienas. Pastaruoju metu taip, seniau turėjo kažkokią draugę, bet jinai jį paliko. O gal jis ją paliko, žinot, Vytautas nemėgo šnekėti apie savo asmeninius reikalus. A jūs jo artimiausia giminaitė? Deja, taip, mūsų giminė neplati, o paskutiniu metu daug jis ir išmirė. Leiskit mūsų pirmus, nesinori netikėtumų. Prašau. Jūs pažiūrėkite, ar visi daiktai yra savo vietose, gal kas nors dingo? Nežinau, nuo paskutinio karto, kai buvau čia, lyg ir niekas nepasikeitė. O man nuojau tokiu užda, kad kažkas prieš mus labai preciziškai pasidarbavo. Taip, bokalai perstatyti, dulkių ratilai. Taip, tiksliai nepataikyta. Gal jis buvo labai tvarkingas žmogus? Nežinau, kaip ir kiekvienas. Vyriškis nebuvo nei labai tvarkingas, nei pasižymėjo didelio tvarka. Pažiūrėkit, laikrodis perstumtas. Sėskis. A tvarka kaip pas mane namie. Labai panašu. Gal tu bulvė ir teisus, gal kartais reikia pasikliauti profesinę nuojautą. Na, profesinė nuojauta. Labą dieną. Radot ką nors? Tai ką, tavęs laukiam, nežinom, ko čia ieškoti. Tai ko sėtit, ko? Nu, taigi pervertėm viską jau. Viską žiūrėjom? Žiūrėjom. Visur? Daug maž. Taigi ne, Saulės akmens iš Gintaro muziejus ieškot. Vizitės peržiūrėt? Nieko čia gero nėra. Iš tiesų, ko mes čia ieškom? Na, turi būti kažkas įtartina. Velnės laiko ne... Klausyk. Kiek valandų? Vagi laikrodis. Jis stovi. Pala, pala. O kas čia per numirelis? Numirelis. Čia gal iš teatro rūbinės? Baig, tu teatregių skardiniai, ten tokie metaliniai. Geležies tokie. Blizga. Ar čia va ženklas? Čia gal Aeroflota? Tai kad nėra flota, čia yra Lietuvos geležinkeliai. Tai ką? Ką? Čia yra numerelis nuo saugojimo kameras. Mūsų numerelis paliko mums numerelį. Nu. Jis ten kažką palikęs. Ką? Varom į gelžkelį? Visa gera, ačiū. Visa gera? Visa gera. Baik švilp, trukdai susikaupti. O kam tau dabar kauptis? Aš bandau medituot. Ką? Ta prasme būti nuolatinio budrumo būsenoj. Pradedi nuo pirštų galiukų. Paskui tiksliai galvoji, ką tavo kojų pirštai šiuo metu veikia, kaip jie atrodo. O ką jie veikia? Jie guli batuose ir viskas? Na, nu aišku guli batuose, bet kas jiems šalta, karšta, batas juos myga, ar ne? Nu? Paskui vidinė akimi kyli į viršų, nuo pirštų galiukų iki pat viršaus. Stebi visą pasaulį, viską fiksuoji, bet tuo neapkrauni proto. Kiekvieną regos perduodamą detalę irgi užfiksuoji. Žodžiu, būni nuolatinio budrumo būsenoj. Nu ir ką tu dabar pastebi? Dabar aš pastebiu, kad mūsų seka raudonas automobilis.
Tiksliai sek. Bulve, pabandyk atsiplėšti. O, žiūrėk, atsiliko. Greičiausia maršrutai sutapo. Tu seka, seka. Seka. Nebūčiau toks tikras. Tu geras užsiminėjai meditaciją. Dėl ko? Aš tik girdėjau, kad jeigu žmogus nestabilios psichikos, meditaciją užsiminėti griežtai draudžiama. Tai ką tu nori pasakyti, kad aš nestabilios psichikos? Nu, aš taip nesakiau. O tai ką tu sakai, ką čia man pasigirdo, ką? Aš sakiau, jeigu žmogus nestabilios psichikos. Tai palauk, tai ką, aš dabar ne žmogus, ką? Palauk, taip. Tu amžinai nusižinėki, reiškia, esi nestabilios psichikos. Ponia, ar išsaugojat mano bagažą? Ačiū. O, video kasetė. O aš maniau, kad čia baravykas. Tai ne, pasakyčiau. Varom į kontorą. Dar betrūko. Kas yra? Taigi padangą nuleido. Velnės, to dar mums ir betrūko. Tai kada spėjai prakiurdyt? Neįsivaizduoju. O tai ko stovi? Trauk iš bagažinės atsarginę užsidedamą ir važiuojam. Na, kad neturiu. O tu vargė mano, su ko susidėjau? Klausyk, aš greitai šoku į taksą, nuvažiuoju čia netoli. Tu ko stovi? Varyk staigiai. Varau. O kol tu varinėsi, aš vaisiu magdolikas, susistumsiu ką nors. Aišku, ne pats geriausias variantas, bet tau ką nors paimt? Aš nežinau. Apsieisi be greito maisto. Įsivaizduoji, kas tokie? Aš žinau, iš kažkur iš šoko pradėjo dubasit. O tu kaip? Gyvas? Normaliai. Panašu, kad ir čia tie šunsnukiai pasidarbavo. Tu manai čia dėl kasetės? Labai panašu. Tai tikrai ne žvaigždžių karų piratinė versija. Tikiuosi ir nepornuškė. Įdėk. Just a moment. Čia kitas Gaižauskas. Jis giminės. Nezisk tu čia netiesioginis eteris. Paklausom. Mano vardas Vytautas Gaižauskas. Jeigu jūs žiūrite šią kasetę, gali pasirodyti neįtikėtina, bet viską, ką aš pasakysiu, yra gryna tiesa. Šį įrašą ir laišką padariau tam, kad apsisaugot nuo mano partnerių, su kuriais 10 metų bendradarbiavom. Apgaudinėdami neteisėtais būdais Mažeikių naftą. Nieko savo stilius neteisėtais būdais. Cis! Mūsų įkurtos uždarosios akcinės bendrovės Šiaurinė žvaigždė, KOS, MANUS, bei offshore'inės bendrovės Trespool Associates, Island Trading. Sakau cits. Šias firmas įkūrėme kartu su mano partneriu Robertu Turčila. Jis dirbo Mažeikių naftoje iš pradžių paprastų apsaugos darbuotojų, po to pamainos vyresniuoju, po to buvo priimtas į komercijos skyrių.
Per 10 metų mūsų bendradarbiavimo su Mažeikių nafta, jai parduodamas žaliavą ir pirkdamas gatavą produkciją. Schema paprasta. Mes surandame naftos pardavėją Rusijoje, susitarėme su Mažeikiais, kad jie pirks iš jo, mokėdami 12% brangiau negu rinkos kaina. Skirtumą dalyjamės visi. Nuo kiekvieno 10 milijonų litų sandorio mums likdavo apie 1 milijoną su viršum, neskaitant normalaus uždarbio. Tokią pačią schemą taikydavo ir produktų pirkimui. Tik šiuo atveju mes pirkdavome iki 10% pigiau. Mažeikiai mums parduoda benziną 10% pigiau, mes už tai kartais sumokam, kartais ne, po to įsteigiam naują firmą ir vėl tas pats. Skirtumą dalindavome su bendrovės atstovais bei Lietuvos valdininkais, kurie tarpininkavo šiems sandoriams. Bendra vidutinė metinė tokių kontraktų suma siekdavo iki 450 milijonų litų. 12% nuo 450 milijonų. Kiek greitai? 54 milijonai. Kiek? 54 milijonai. Per metus. Čia tau ne vištų šlaunelės. Visų įmonių akcininkais buvo šie žmonės. Seimo narys Antanas Dailidė, viceministras Aleksandras Poškus, Antanas Raudys, visiems žinomas Anatolijus Kairys. Kas? Jūs ką, išprotėjot, vyrai, a? Taigi pats sakė, kad reikia padėti generaliniai su tais Mažeikiais. Vasik, čia Seimo nariai vyriausybė. Padėk į seifą, čia kaip bomba. Gerai padėsiu, bet gal pažiūrim iki galo. Labai įdomus filmas. Tokio net Akropolį nepamatysi. Kazimieras Petraitis, Vytas Onaitis ir Antanas Obolienas. Nieko savo sąrašiukas. Ką darom? Čia kaip dinamitas. Gali ir vyriausybė, ir pusę Seimo išsprogdinti. Taip, ten tai tikrai pinigėliai buvo. Įsivaizduok. Per 10 metų 500 milijonų. Žalio. Ką ten Viljamsas? Tie dundukai per metus 50 milijonų nepasidarydavo. Aja. Nereikia stebėtis, iš kur Mažeikiuose tiek pilių pridėjo. Kas po bidoną, kas po limoną. Žiūrėk ir pasidaro senatvai. Nežinau, ką darysim. Nežinau. Matau, kad tos bylos man neduos, ne? Nu, kaip žinai, aš kopiją turiu. Nunešiu kokią nors redaktoriui. Aišku, jeigu jis nepasišildė prie tų milijonų, tegu jis spausdina. Ką ne? O ką daryt? Gyvent reikia. Gerai, iki rydienos ką nors sugalvosim. Na, žiūrėk, iki rydienos. Žodis. Bet niekas savo ką, 500 milijonų, a? Keptos donos paimsiu. Sveika. Vėl nesišneki. Nu, baig, jos tikrai buvo tik tai liūdininkės. Jokio aš to makaronų nekabinu. Bet nusileidai iki tie, kad jau pradėjai mano draugės kabinti. Taip vadinamųjų liudininkių nebepakanka. Baigi, nieko neatsitiko. Aš savo ausim girdėjau. Žinai, tvirai kalbant, per tas tavo draugės aš į tokį mėšlą įlindau. Taigi. Jo, kvepia visą liaudinių skandalų. Tikrai. Jo, tuoj nuskambėsim per visą Lietuvą. Visą liaudinių skandalų visas mūsų gyvenimas kvepia. Ir jeigu tu toliau taip su manim elgsies, tai tu nuskambėsi per visą Lietuvą. Aš tau pažadu, pamatysi. Gal pabaigsi? Norėtum.
savo, Vitkus. A, čia tu, Jonas Iskendrikas. Skrodimo rezultatus turi? Jėga. O ką jie daro? Reaguoja su vaistais, taip? Širdies raumens spazmai. O dėl to numirti gali? A, žinau, žinau, kad mirė. Šiaip paklausimo. Lieku tau skolingas iki. Sveiki. Labadiena. Tadas Vitkus. Apygardos prokuratūra. Norėčiau aš jums užduoti keletą klausimų. Taip, klausau. Jūs dirbo tą dieną, kai vyko tas nelaimingas atsitikimas. Koks? Na, jūsų klientų pasidarė blogą. Ne, tada turėjau šyginę. Kągi, turėčiau klausti jūsų kolegą dirbusi tą dieną. Jūs neįsivaizduot, kur aš galėčiau įrasti? Deja, nežinau. Jis tik tą savaitę pradėjo dirbti, kaip ir nepažinojau jo. Bet nelauktai, o būtent po to įvykio jame ir dingo niekam nieko nesakęs. Todėl dabar ir turiu žiūrėti dirbinėti. O gal kas nors iš jūsų personalo geriau jį pažinojo? Nemanau. Kągi ir už tai ačiū. Ką čia veikia generalinė? Visa medžiaga dėl Mažeikių naftos perima speciali tyrimų grupė. Palauk, kaip tu čia dabar, a? Nesvarbu. Kas čia dabar? Tadai. Sveikas, Vitkau. Vis kišinosi kur nereikia, net pranti. Nesuprantu. Jie jau viską paėmė. Rimtai? Ne, Vitkau. Baigtos balius, aš gražioju tau, sakau. Šį kartą tau gali baigtis viskas daug blogiau negu su Vilko bilietu. Susikiš tuos savo gažinimų žinai kur? Ir pasakyk savo šepą, kad pabučiotų man į subinę, aš kaip perė. Manim taip lengvai neatsikratysi. Ramiau. Išdūri, a? Blin, čia juk ne šiaip savo, čia juk žmogžudys. Nu, ko tu vis užsivedi dabar? Na, tam gimžausiu, kad kažkas pripilė chemikalų į kavą. Na, tokių, kurie sureagavo su vaistais ir sukėlė infarktą. Čia ne kokie nors patsukai, čia tikrai esai pasidarbavo. Nu, va dabar tegu generaliniai raiškinusi. Jie. Jiems tik politiniai žaidimai rūpi. Ot nafta. Toks paprastas kystis, ką? Tirštesnė už kraujo, klampesnė už liūną. Jo. Ir juodesnė už vėliavas, kurias man neringa namuose iškėlė. Problemų šeimoje? Nieko, susitvarkysiu. Nu, ką darysim su mūsų milijardais? Nieko. Kaip tai? Generalinė viską paėmė. Šokis. Tai gal nuotaika praskaidrins nakties įvykių suvestinį? Huliganizmas, išžaginimas, atviroji vagystė. Ne juokink, bulbinu. Rastas lavonas, o nuotrauką prigrėbiau. Nikoks vaizdelis. Jo fanai. Ko šitą visiliškimą? Taigi čia šitas pats lohas, kuris iš manęs bandė kasetę atimti. Peilio durys, maždaug 25 metų, vidutinio kūno sudėjimo, juoda boloninė striukė. Mažoms mergaitėms negalima į tokius dalykus žiūrėti. Na, kiek tas tavo laikraštis kainuoja? Čia juk tas berniukas, kuris barmenu dirba. Gerai, čia suaugusių reikalai. Eik, į mokyklą pavėluosi. Jau baigėsi. Prisimeni, kad tas dėdė susirgo kaukį. Šitas? Šitas. Tikrai? Tikrai. Klausyk, duok man tą laikraštį. Na, ačiū tau. Bėk. Jeigu paguli porą savaičių. O po to? O po to žiūrėti. Gali žiūrėti, bet aš laikaus principu. Kalk lavoną, kol šiltas. Per porą savaičių visi galai bus taip sumirkti, mes niekur nerasim. Pusikit, reikia mint ant kulnų. Tik ramiai. Tik patiliukais.
Kad aš galėčiau tave pridengti. Žodis? Žodis, žodis. Gerai. Tai aišku gerai. Bet tyliai. Labai tyliai padaryti. Tu važiuoji dabar pas Džiugą? Paprastu pas Džiugą.